Tai mes turim maždaug, turėjom didžiausią kiekį 70 tūkstančių kvadratinių metrų parduotuvių plotą. 2009 metais ir iki pirmo ketvirčio pabaigos šito mes iš principo tinklą labai keitėme. Ir realiai šiuo metu turim maždaug 7,5% mažiau parduotuvių plotų, negu turėjome pačių didžiausių laikotarpių praeitų metų vasarą. Realiai mes praeitais metais uždarėm visas nuostolingas parduotuvės. Tai maždaug 17 parduotuvių, pertvarkėm kitas ir iš principo tikimės, kad krizė mums leido iš principo ir sutvarkyti savo tinklą per ypatingai greitą ir aktyvę plėtrą. Mes matyt buvom padarę ir šiokių tokių klaidų. Žinoma, nieks nenumatė rinkos kritimų 30%. Kai kurie pagrindiniai rodikliai, kurie iš principo charakterizuoja, ką mes darėm. Tai na, mes iš tikrųjų per šiuos metus, nežiūrint apyvartos kritimo apie 13% už pirmą pusmetį, kol kas mes skelbėm tik šituos skaičius, nes kitų nelabai turim teisės, neturim ir neturim teisės. Tai mes iš principo siekim pelningos veiklos, tai pirmą pusmetį mums pavyko, nuo 13 milijonų mes jau uždirbom 1 milijoną litų ir pirmą pusmetį mums išdirbti visada sunkiausia. Mes bendrai pelningumą praradom tik 4,7%, tai mes iš tikrųjų neforsavom pardavimo, mums pagrindinis dalykas buvo išsaugoti pardavimų pelningumą. EBITDA mūsų nuo 13 milijonų, nuo 178 minusos išaugo iki 11,3 milijonų litų. Mes pradedam aukti, sumažinę prekių atsargas beveik 30 milijonų litų, 34,1%, tai žymiai efektyvesnė veikla. Bankų paskolų mes sumažinom per pusę, turėjom ketvirčio pabaigoje 29 milijonai, šiuo metu tas skaičius dar stipriai sumažėjęs. Ir aplamai veiklos sąnaudas per pirmą pusmetį mes sumažinom 23%, nežiūrint to, kad praeitų metų pirmą pusmetį mes irgi buvom jau tas sąnaudas sumažinę. Manau, kad 9 ir metiniai rezultatai, išlaikant panašias tendencijas, buvo žymiai gražesni ir labiau patinkantis visiems be išimties investuotojams ir akcininkams ir vadovams taip pat. Mes šiuo metu neturim konkrečių skaičių 2011 metams, nes dirbame ties biudžetu, kurį turėtum pasitvirtinti maždaug gruodžio mėnesį. Tai kaip mes įsivaizduojam 2011 metus, tai vienareišmiškai auksim, klausimas tik tai koks. Vienas ženklių augimo procentų ar dvi ženklių. Šiuo metu mums atrodo, kad matyt užteks vieną ženklių apyvartos augimo tempo. Šiuo metu mes matom labai įdomią situaciją versle, kad atsigauna atskiros firmos ir atskirų firmų padaliniai ir atskiri sektoriai labai skirtingai. Ir aš galiu pasakyti, kad rugsėjo mėnesį mes, pavyzdžiui, turim tinklų segmentų, kur mūsų augimo tempai siekia ir 70, ir 80, ir 90%. Tai iš principo rodo, kad atskiros firmos, atskiri segmentai, atskiri produktai ne vienodai atsigavinės, galbūt kai kurie ir kris, bet iš principo įmanomas lengvesnis rinkos persidarimas ir perpasiskirstimas. Mes iš principo įvardinam kitus metus plėtros požiūrį kaip santykinai santūrios plėtros, galbūt mes atidarysim 4-5, galbūt truputį daugiau parduotuvių, prie lygina prie 116, kur mes turim, tai tikrai nėra daug. Mes pradėm iš principo naują etapą, tai esamų parduotuvių atnaujimo arba rekonstrukcijos etapą, nes mūsų versle parduotuvių tarnavimo laikas iš principo yra 6 metai. Ir jeigu mes iš principo pradėjom labai sparčiai aukti 2004-2005 metais, tai šiuo požiūriu mes kaip tik priartėjom prie tos ribos, kur kiekvienais metais mes turėsim santykinai daug parduotuvių atnaujinti. Kaip aš ir minėjau, iš parduotuvės tai nėra mūsų versas, jis leido mums subalansuoti prekių atsargas, nes apyvarta krito labai smarkiai, mes tokio nesitikėjom ir dėl to turim šiek tiek per daug prekių atsargų ir jas buvom priversti pardavinėti iš parduotuvėse. Tas procentas, koks turėtų nuotkurti, jis būtų maždaug nuo 6,5 iki 5%, tai mes jas tikrai mažinsim.
Mes sakom, kad turim beveik visus geriausius prekinius ženklus, kokie yra šiuo metu Pabaltyje, bet tai nereiškia, kad mes nenorim jų daugiau turėti. Kai kuriuos mes perimam, kai kuriuos mes įsigijom šiais metais, kai ką planuojam ateiti įsigyti gal šiais, gal kitais metais. Tai mes iš principo plėtrą numatom ir įsigydami vienokį ar kitokį prekinį ženklą ar atskiras parduotuves. O tokių pasiūlymų mes turime. Ir iš principo mes tikrai planuojam dirbti ir toliau pelningai, ir pelno augimas iš principo sieks pagrindę dviejų faktorių, tai atsigaunančios rinkos. Ir labai didelį dėmesį mes ir toliau kreipsime į parduotuvų efektyvumo veiklos didinimą, nes uždarę labai nuostolingas parduotuvės mes turim pakankamai daug rezervų visiškai kokybiškai pagerinti savo skaičius ir aplamai pasiekti atitinkamų rezultatų. Tai trumpai tiek.